Nu ką, visų pirma, labai džiaugiuosi, kad laimėjom. Džiaugiuosi įdėtų darbų kiekvieno iš komandos narių, kurie buvo aikštelėje. Mes matėm visai kitą energiją, stengimąsi, nežiūrint į tai, kad pripynėm vaikiškų klaidų, bet kompensavom savo energiją, stengimusi, kaip minėjau. Na, galiu tik padėkoti vyram už tokį darbą ir tai tikrai tą, ką nori treneris matyti šiandien atliko. Ne, mes neturėjom didelių problemų apginti laupas, todėl, kad žinom, kad Grantas nežaidžia, Šarakauskas nežaidžia. Laupas to daugiau žaidžia pick and rolls, mums reikėjo judresnių žaidėjų ir Jucikas tą gali daryti. Aišku, trūksta truputėlį žaidybinės patirties, nes vis tiek sezono metu jis daugiau sėdėjo ant solelio, bet jis padarė šiandien tą, ko iš jo prašėm. Na, nenorėčiau kažko išskirti, norėčiau išskirti bendrą komandos pagerėjusį klimatą ir tą atsidavimą, kurį mes matėme aikštelėje. Aš manau, ne tik čia mano žodžiai, mes jautėm ir iš sirgalių pusės, ir po rungtynių metu, kad krepšinis buvo gyvesnis, sirgaliai buvo linksmesni, audringesni. Taip, čia nebuvo kažkoks surežisuotumas, tai buvo padėkas ir galiu už žaidėjų dėtą triūsą aikštelį. Treneri, kai kurie žaidėjai, kurie iki šiol dar žaisdavo mažiau, dabar maža rotacija, žino, kad vis tiek tų minučių gaus, galbūt jiems psichologiškai lengviau geriau pasirodyti. Na, aš tai galvoju, jeigu papuolė į tokio lygio jau komandą, kaip sakysim, Lietuvos rytas, tai neturėtų priklausyti, ar tu dvi rungtynės nežaidė ir paskui treneris tave išleido 2 minutėm ar 20 minučių, tu žinai, ką darai ir tu turi tą daryti, bet vėlgi grįžtu prie tos disciplinos ir to pasiruošimo rungtynėm, ko stokojom iki šitų rungtynių, kad viskas vyko disciplinuotai. Taip, mes neįmetėm lengvų metimų, mes neįmetėm iš pokrepšio, bet praktiškai viskas buvo kontroliuojama. Mes žinojom, kada žaisti greitai, kada lietai, kada kontroliuoti, kada plus 10, kada plus 15. Va šita žaidimo kontrolė davė savo vaisius. Visi žaidėjai, kurie pasirodė aikšteliai, neturiu nei mažiausio priekaišto, jie atidavė viską, ką šiai dienai galėjo. To mums pakako pergalį. Šioj serijoje Deividą Milių labiau matot galbūt kitoj pozicijoje, šiandien daugiau žaidėjai. Na, mes turime eilę žaidėjų, jau minėjau kažkada kitame interviu, kad mes galime ir Gailių, ir Kisielių, ir Jomantą žaisti trečioj, ketvirtoj pozicijoje, mes neturim didelių problemų. Aš manau, Gailius ketvirtas gerai, jis vis tiek daugiau kartų yra laisvas, mes žinom, koks geras jis metikas ir jis gali išsimesti. Šiandien jis sužaidė puikiai, jis išbuvo 35 minutės aikštelį, gal turbūt aktyvumo trūko, bet jis gerai susigynė, reikiamų momentų pataikė. Taip, kaip mes norėtume matyti, Gailius šiandien buvo tikras tas žaidėjas, kuris mums reikalingas. Treneri, po vienu iš pusfinalio rungtynių minėjot, kad Artūras Gudaitis gal dar ne visada pasirengęs būti tuo komandos lyderiu, ar šiandien tos jo lyderio savybės pamatėte? Taip, šiandien, man buvo keista, mes čia kalbėjomės ir trenerių kolektyve, kad tris rungtynės jis nesužaidė taip, kaip jis gali. Ir ką jis šiandien įrodė, ir ką jis rodė viso sezono metu. Ir labai džiaugiuosi, kad šiandieną jis vėl įrodė su savo energija, su stengimusi, su gynyba, nes, sakykime, pusfinalį atrodė truputėlį gal lietokas kokiais momentais, ypač ginant pick and rollą. Šiandieną jis puikiai gynėsi, jis matėm kiek blokuotų kamolių. Na, jis turi tai daryti ir labai dėkingas aš jam už tą energiją, ką davė, už tą stengimąsi. Prie energijos ir Roko Gedraitį galima paminėti, daug komolių polime nusijėmė. Labai, man truputėlį trūksta Roko vidinės ramybės, nes mes matom, jis perdega, tai mesdamas baudas, tai mesdamas iš pokrepšio. Bet čia ką aš treneris galiu pakeisti, aš galiu jam tik sumodeliuoti situacijas, viską kitką jis turi pats išspręsti. Ir aš manau, vis tą išspręs, jam turi truputėlį trūksta ramybės. Jūs kaip matote, paskutinius 3 mėnesius jisai žaidžia daug aikštelį po 30 minučių. Na, visa kita jo pačio rankose, ką aš galiu jam padaryti. Aš jam suteikiu šansą, jis turi išnaudoti. Bet šiandien aš
neturiu jam jokių priekaištų, nes labai svarbiu metu jisai sugebėjo perimti kamuolį, jisai, kaip minėjot, polime atkovojo daug kamuolių keturis. Na, visi šiandien, sakau, visi žaidė disciplinuotai, visi žaidė su pilna energija, su charakteriu, su atsakomybės jausmu, ko reikia komandai, kad laimėtų. Daugiausiai aplodismentų susilaukė Lopeta, vos pasirodęs aikštėje, kaip manot, iš čia nugalėtumės ir galiu, ar čia ragina jūs, kad daugiau šiek tiek leistų? Na, aš norėčiau pasakyti vieną dalyką, man biški keista, tuos tokius vidaus dalykus, nes dažnai išlenda tokį dalyką, kad treneris Kurtinaitis nelabai mėgsta tą ar tą žaidėją. Mes turime eilę problemų, klubas tų, sakykime, aš nežinau, kas turėtų tą informuoti ar neinformuoti. Lopeta turėjo rimtų sveikatos problemų, jisai buvo ligoninėje, jisai grįžo, mes davėme jam savaitę pasitreniruoti ir jisai žaidžia. Ir man tenka skaityti kai kurios straipsnius, Kurtinaičiui nepatinka Lopeta, jis per lėtas, per aukštas ar kažkoks, man jis patinka, man patinka visi žaidėjai, bet yra eilė problemų, kurios yra užkulisinės ir aš manau gal tokia truputėlį komunikacijos toka tarp Lietuvos ryto klubo ir žiniasklaidos, tas trūkumas, nenorėčiau, kad viską prisimti pačiam, nes jeigu taip pat atvirai kalbant, ne mano buvo sprendimas Loganą atleisti, aš galvojau, kai nupirko Baroną, tai jie bus labai gera pora su Loganu, bet žiniasklaida kažkodėl parašė, kad neįtiko Kurtinaičio, aš nežinau, jis buvo lyderis. Taip, kad Lopeta žais, žiūrovai jį mėgsta ir ne dėl to, kad mėgsta, jisai normalus žaidėjas. Kada buvo Drew Gordonas, mums buvo sunku, kadangi mes turim keturis pagal mano supratimą pozicijos penktos žaidėjus. Ir visiems surasti vienoje komandoje, vienose rungtynėse laiko man yra sudėtinga. Tomas naudodavo Gordoną ketvirtu. Aš skaitau, kad Gordonas per lėtas ketvirtu ir žaidžiu truputėlį kitokį krepšinį. Ir tada mums ta vieta užsidaro, kaip ir minėjau, jinai keturi žmonės vienoje pozicijoje. Per vieną sunkinę sunku tos dalykus išspręsti. Ir kaip keturių žaidėjų dingimą iš komandos pavyko pozityvų paversti iš tos sunkinės? Na, koks, aš manau vis tiek, šiuolaikinis krepšinis, jeigu imsime žaidėjų lygį ir motivaciją, aš rinkčiausi motivaciją. Antras, aš skaitau, kad profesionalus sportas ir savo pinigais, ir savo įdomumu jau visai kitame lygmenį, negu buvo 20 amžiuje. Ir pirma, ką turi profesionalų sportininkai daryti, elgtis profesionaliai. Ypač tie, kurie yra samdomi. Mes netoleruojam, kada vietiniai žaidėjai pažeidinėja režimą. Mes žinom eilę žaidėjų, kur nenoriu minėti net pavardžių, kurie turėjo būti geri krepšininkai. Bet dėl tam tikro laisvalaikio praleidimo formų jie jais netapo. Bet kada mes turim legionierius ir kurie taip elgiasi, ką mes visi turbūt žinom, apie ką mes kalbame. Manau, šita disciplina reikalinga, kad toliau žais krepšinį. Tai dar nereiškia, kad mes nuėjom kažkokį didelį kelią. Taip, šiandien mes buvom, sakysim, individualiai, gal kai kurios žaidėjus iš Klaipėdos Neptūno ir silpnesni, bet kaip komanda savo stengimosi, atsakomybės jausmų, mes buvom kur kas pranašesni šiandien. Bet tai nereiškia, kad už dviejų dienų bus tas pats vaizdas. Bet bent jau tikiuosi, kad žaisim krepšinį blaivom galvom. Na, žinot, aš norėčiau visada matyti 10 tūkstančių, 15 tūkstančių. Ir visada sakau pavyzdį, sakysim, gal ne visada mėgiamą pavyzdį Kaune, ne visada gal mėgiamą pavyzdį Belgrade, kai žaidė Cervena Zvezda ar Partizanas. Ten nepriklausomai ir pralaimė, ir nepralaimė, 20 tūkstančių stadionas visada užpildytas. Aš norėčiau matyti čianais, bet vėlgi grįžtam prie kito, sakysim, momento, kad ateitų žiūrovai, komanda turi laimėti. Šiandien turbūt daugeliui buvo įdomu, kaip iš viso atrodysim. Galiu pasakyti atvirai, aš pats laukiau šitų rungtynių labiausiai per paskutinius 3 mėnesius, nes man pačiam buvo įdomu, kaip, kas čia turėtų įvykti. Ir džiaugiuosi, kad įvyko taip, kaip tikėjausi. Na ką, galiu tik tai padėkoti jiem ir pakviesti kitus sirgalius, kad ateitų mus palaikyti. Mums reikalingi sirgaliai
ne tada, kai mums gerai, kada mums blogai, kad mūsų tas palaikymas pagerintų mūsų žaidimą. Ačiū tiems, kas atėjo ir kviečiu kitus prisijungti prie jų kitas rungtynės, kai grįšime į Vilnių. Sakėte, Artūras jau man susispyrės, bet pasidinti jį ant suolo tam, kad būtų daugiau netiko aiškiai, kaip jis reagavo tas darbinas ir ką mano čia apie žemų penkių perspektyvą, kurių vis daugėjo Europoje. Taip, ta tendencija, jau jeigu pastebėjote, ateina iš NBA, nes dabar niekas tokių klasikinių centrų neieško, kai kažkada Šakilo Anilo. Jie ieško mobilesnių žaidėjų, aš irgi pripažįstu tą, mes matom, kaip žaidžia CSKA, Fenerbahce, kur pozicijos penktos žaidėjai yra tokie pat greiti kaip pirmos pozicijos žaidėjai, nes išsikeitimo atveju gali suginti nuo penkto iki pirmo. Na, mes turim, šiam reikalui turim neblogą, gan aukštą komandą, visi apie 2 metrus, galim tą daryti, penki keistis, susiginti tiek perimetro plotę, tiek po krepšių. Na ir stengiuosi tą išnaudoti, gerai, šiandien pavyko. Su Panevėžiu vienas rungtynės pavyko, kitas nepavyko. Na, bet mes tokio irgi ieškojimo kelyje.